Ir aš visi toks mandražėlis. Jau galime? Ja. Namuose, kampuose gyvena. Iš dviejų žodžių filmas. Ne, nu kampė, metgai, tinklus, kas toksai? Šarlotės vara tinklis. Kas? Tinklus. Voras, žmogus voras. Tai. Bum, važiuojam. Šarlotės, šarlotės, nu dar atei ką. Nu jau voras, tai. Sakai, kampė metgai, tinklus. Nu. Gerai, yra. Lai, kurie pusė buvo. Gerai. Pasiruošęs? Aš pasiruošiu visada. Ok, Batmano priešas. Džokeris. Taip, važiuojam. Galime? Wow. DiCaprio vaidino paskutinis filmas su Titanikas. Biržom. Su Biržom? Wall Street Vilgas. Taip. Jėzus, čia galėjai sakyti To the Moon ir visą. GMA. GMA, MC. Ready? Gerai. Active Deck. Terminatorius. Važiuojam. Prieš tai sakėjai tą filmą, kur... Titanikas. Reikėjo sakyti, kur... Ant lentos buvo daug vietas, bet mergina nepriėmė. Gerai. Dėva, dėva, kai baigėsi. Ok, žmogėdra, aslas ir batokas katinas. Kažkaip biški rimtesnių dogi. Gerai, mafija. Filmas apie stumbrą būtų. Apie stumbrą? Jo, jo, jo. Jo, stumbrė populiarias filmas. Krikštatė. Taip. Šitas burtininkas. Dviejų žodžių. Ar spoilerį? Taip. Mes jau susidirbę, va, esame. Mes ir ruošę. Gerai. Gerai, paliko vaiką. Ir išvažiavo tėvelį atostogų. Ir šlapieji banditai, lipnieji banditai. Vienas namuose, kuri dalis? Kuri dalis? Tiesiog, nedalių, nedalių. Būt kas daina. O, lietuvių filmas, du žodžiai apie policiją, turbūt. Gal tas įkvietimas, ne. Easy. Gerai, viskas vyksta kosmose. Daug labai dalių, visas yra sumaišytos. Lukas Skywalkeris. Žodžiu, gerai. Taip, nu, angliškai. Kažkas padėjo išversti. Gerai, gerai, važiuoju. Tas. Žiūrėk, va, tas. Nemačiau. Spėjau. Aš norėjau tą veiklą. Tokiu kodų. Gerai, mačiau, mačiau, matricą. Dabar šių vakarų filmus ir kas pirmas skaičiu atsakys 3, tas laimės. Gerai, pasiruošė? Žodžiu, boksai, filmas apie boksą. Rokas Balboa. Tai pasitikau, kad tu greitai. Čia vienas. Tai čia kuriam, čia man aš taip supratau. Jo. Pilna, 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 tu sakiau. Ir kuri dalis tada? Su Lungrim. Antra, su Lungrim. Lietuviškas filmas, ten kur klausė apie magelius. Traukiniai, redirėt. Jo. Ne. Zero. Gerai, lygiasios. Duodai, žinai, iškitai. Toliau. Žodžiu, yra toksai veikėjas, toksai labai kuriozinis, su laivais plaukėje daug... Džekas Garo. O kas tu filmas? Karibų piratas. Piratas, paritas. Amerikietis grįžęs iš karo, filmas senas, 90-ųjų metų. Paris Algampas? Ne, iš Afganistano grįžęs tokią pavestį, varo, o taip šaudo. Kontra, Rembo. Kontra. Kontra čia. Ant seką žaistų įdumą. Kontras. Nu gerai, paskutinį. Nu dar duokit. Nu davai dar, važiuojam. Da, full in. Jo. Tu nespėliuk, tu išlauk klausimą visame. A tai tu pirmą pasakėjai. Pirmą, iš karto. Nu gerai. Bet nespėjo žmogus pasakyti. Dabar užkišiu į petį. Taip padina Audi vairuotojus. Prašom, tu. Aš tai žinau, bet tu. Kus, čia filmas? Jo. Žinovos. Plikas aktorius, 20-ųjų filmas, toksai plikas su tokia vandamke. Ne. Ai, nesai, kiek. Jisai toksai detektyvas, žodžiu, įstrigas. Kietas riešutėlis. Singai. Plikas aktorius? Nu šitas, tai kaip jisai? Grisas Vilisas. Nu. Filmas, kuriame vaidina aktorius, kuris vaidino Džokerį. Ir kažkas iš jūsų buvo Instagram'o story susikėlęs. Kas? Ne, ne. Okay. Nes
Instagramą. Ten turi Instagramą daugiausiai dienį. Nu, tai vieną aš tą ir kėliau. Dar. Bet ten, žodžiu, yra apie tai, yra tokia kaip aikštelė ir ten išbėga su kardais vyrai, ypač Italijoje labai mėgo senovės Graikijoje, Italijoje. Spartakas. Panašiai, bet kovojo vienas prieš kitą. Gladiatorius. Teisingai. Gladiatorius prieš kėlį. Tu kėlį. Sunkas tu komandai. Tu įkėlį. Aš įkėliu. Ta, fotkė. Tai kada čia kėlė? Du nuotraukis. Aš jau tik atsimenu. Gerai, animacinis filmas. Simpsonai. Ne. Yra tokia vieta, kur pasiima vieną mažą vaikytį ir va taip iškelia. Lion. Gerai, yra saugiai vyrai, jie vaikštos tokiais kaip dulkius riubliais ir... Vaidžiotai. Ne? Koks rezultatas? Lygų. Kokie 16. Ne, lygų. Lygų, bet paliekam, kai bus paskutinis. Va, ten taška. Tana 16.3. Rusų klasika. Ne, nu tai, aš tau sakau, duok pavai žmogui. Labai nekakėtų šitą buvo žiūrėti. Gal dar vieną kažkutų. Filmas, kur yra vienas personažas, bet tas personažas išsigalvoja kitus personažus. Tarsime, jie atrodo kaip tikri, tame filme mušasi, tame filme sklinda frazė, kad niekas negali žinot apie kažkokį būrelį žmonių. Aš žinau, Robertai, tu turi atsakyti, bet niekas nežinot. Yra ale būrelis žmonių, jisai dviejų žodžių pavadinimas, angliškas, kurį susirenka bendraminčiai kažką paveikti. Prašau, aš taškų prisirinkęs, tau čia reikia labiau. Tai lygus yra, bet prisirinkęs taškų lygus rezultatas. Iš pagarbos atrovai, iš pagarbos vyresniam. Dėdė Robertas. Jie ten susirenka mušasi. Ir apie tą klubą niekas negali žinoti. Kovos klubai. Nu, atiduodai, ja, bet dar. Pjauta torta per pusę. Aš jau viskas. Prizai studiją.